Sveiki, žiūrovai. Tai Resident Evil 2 remake'as, 13 dalis lietuviškai. Antrasis scenarijus. Žaidžiam už Claire. Ir pradėsim tyrinėti laboratoriją. Praeitame video paguldėm sergančią Sherry. Sargo kambarėlėje, apsaugos kambarėlėje, apsauginėme. Ir dabar tiesiog laikas pradėti vaikščioti laboratorijoje. Kaip ir aš užduotyje, investigate the lab, taigi tyrinėti laboratoriją. Ai, ne. Čia yra... Va štai čia guli, Sherry. Čia tik tais galime įeiti... Tik tiems, kam galima. Svečiai turi laikytis nuo šių durų atokiau. O dabar kas? Dabar... Dabar einame į pragaro virtuvę. O ne. Nagi. Nagi. O taip. Šaudom. Šaudom, šaudom. Kitaip man bus blogai, jeigu nesušaudysiu. Ok. Next. Kas toliau? O, velneva. Žiūrėkit. Visi pabudo. Iš miego. Mūsų meniu sukurtas taip, kad patenkintų visus jūsų sveikos gyvensinos norus. O, zombi, degantis zombis šliaužia prie manęs. Gulėk ramybėje tu. Granata. Granata? Granatą aš panaudosiu kur nors. Tai yra vienas iš galingesnių ginklų. Jeigu gerai nutaikai, gali pakloti iš karto 3 zombius vienoje vietoje. O štai tą graužikę reikės pašalinti taip pat. O jinai ten persivalgys, bevalgydama. Šoviniai eis į trasą pas mane. Kalės vaikas. A? Va taip. Esi ar nebesi jau? Ne, viskas tvarkoja. Galime drąsiai keliauti. Ir susitinkam zombi. Šūdas. Nagi. Ir susirėti iš skausmo. Ok. Visa šita pragaro virtuvė išvalyta. Dabar ir judam toliau. Ir ateinam į maisto gaminimo kambarėlį. Paraką pasiemu. Vis tiek sukombinuosiu.
štai, turiu 30 šovinukų. Palaukite, dabar man reikia pasiimti šitą pistoletą, tam, kad galėčiau sukombinuoti. Ok. Ok, 26 šūviai. Peiliukas, taip. Virtuvėje visą laiką yra peilių. Peilių, šakučių, šaukštų. Taip, kol kas tylu, ramu. O ką tas ten daro prie durų? Ei, tu! Prisišaukiau turbūt bėdą. Alpa. Ok. Nereaguoja. Vadinasi, tikrai. Tikrai negyvas. Palaukit. Ko? Ko aš čia į tą virtuvę atėjau? Aš jau viską pasiėmiau. Vienas šovinys. Panaudosim. Tikrai rasiu kur panaudoti. Štai šitoje spintelėje turėtų būti. Aha. Kondensatorius aukštos įtampos. Gerai, mūsų šautuvas bus daug stipresnis. Aš taip galvoju. Gaila, neturiu tam adatų. Čia reikia įdėti tą. Kol kas neturiu to moduliatoriaus. Bet užtat mes turime elektroninį čipą. O, tai pravers. Tikrai taip. Claire, pravers. Visas šitas dalykas. Ką? Keliaujam iš čia. Dar sugrįšiu, nes norėsiu įdėti moduliatorių ir pasiimti. Na, patys pamatysit, ką aš pasiimsiu. Jeigu atsimenat, tai žinote, o jeigu neatsimenat, tada pamatysite. Daktarė Lee, jūs reikalingas šefui Kartvaitui rytinėje dalyje. Tai palaukite, aš daktaras Lee. Ir manęs reikalauja šefas rytinėje dalyje. Ok, visi saugom. Ir ką? Dabar galvoju, ar dvi vietos nėra per mažai. Reikia kažką daryti. Štai. Nes neturiu kulkų, tai kam reikalą nešioti. O, taip. O. Ai, čia specialiųjų apsaugų įrašas.
Jau praeitą kartą skaičiau jį. Kad jie ruošiasi užpulti daktarą Birkiną. Taigi antivirusas yra vakarinėje dalyje. Ir turime signalo moduliatorių. O jeigu turim signalo moduliatorių, tai gerai. Įjungiam šitą. Ir keliaujam atgal. Būčiau žinojęs, būčiau pasiėmęs iš karto jį. O dabar ką? Dabar einam. Įdėsime. Gerai, čia pas Claire scenarijai iš karto jisai yra. Nereikia eiti vos ne iki pat pastato galą, ten kažkur tais kažkaip tais tiesiai per aplinkui ir pasimti tą. Laukit, kas jam buvo nutikę, kad jis toks vargšas. A, čia tas. Niekšas. Durų neišlauži, niekšė. Va, tai atimk. Galvoji, tu man įtasi. Štai taip, eik iš čia. Tik kas daugiau nei vienas neatsigaus. Negerai. Ok. Reikia iš pradžių išanalizuoti. Nusistatom, ko reikia. Ir va. Va, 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 va. Pirmin, beveik. Vat, taip vat. Yes. Žaliuzės atsidaro ir mes pasiemam dvi papildomas kišenėlės. Ir zombis. Ne. Nenoriu aš su juo turėti reikalų jokių. Kažin, kodėl tenai raudonai yra. Gal aš kažko dar nepasiėmiau. Tikrai negaliu pasakyti. Einam, išsisaugosim. Štai, taip, ok. Let's go. Taip. Tiesus kelias. Tiesus kelias į kitą, į rytinę laboratorijos dalį. Čia negalima įeiti, bet aišku, reikia pasitikrinti dėl viso pikto. Čia tik vyriausiam personalui galima įeiti. Taigi mums reikia pasitobinti savo apyrankę. Bet kol kas bus kur vaikščioti. Vis tiek aš manau susirasiu tą antivirusą. Čia už kampo nieks nesislepia? Ne. Taip. Na, kodėl čia raudona yra? Aš vam žiūrėjau, kas čia? Po čia. Na va, atėjom į kitą vietą.
Ta laboratorijos dalis apšniukštinėjim. Žiūrim, pasiemam žalį, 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 žuolį. Pasiimam paraką, pravers. Taip, dabar galvoju, gal reikėtų ką nors įsidėti į skrynę. Išsisaugom. Ir einam. Kodėlgi ne? O Dieve, taip siaubinga. Tai jau tikrai. Kas čia per tribūną? Čia tik vyriausiam personalui galima prieiti prie šito kompiuterio. Gerai, jau gerai. Palaukit, dar tenai durys yra. Reikia eiti pasitikrinti. Į tą pusę sukamės į kairę. Štai, štai, štai. Užrakintas. Gerai, dabar žinosiu. Galima judėti. Link tikslo. Pamažu, pamažu. Iš karto kaukia. Atitinkama muzika mus perspėja. Dabar sukombinuojam tuos. Ir tos į vieną vietą. Dabar galiu kariauti. Zombių žolė. Štai taip. Turi sudėkti iki galo. Tu niekšė. Bet kaip matau, rūkštis jo nepribaigs. O ne. Gerai, tegul būna. Paliksiu aš tave. Okei. Taigi šitam kambarėlėje yra štai šitas dalykas, kurio kodų nežinau. Gal tik senieji kodai reikia pabandyti. Kur vaikščiau su Leonu. Ir taip žiūrim. O ne, netinka. Vadinasi, teks ieškoti naujų kodų. Purškiamas tirpalas dabar. Ir kas čia per tirpalas? Turbūt paprastas vanduo. Einam, einam į daržą. Į sodą. O, didelis ratas.
Čia neprieisiu niekur. Ir vėl muzika. Žolė. Taip, žolę pasiemam ir sukombinuojam iš karto. Combine. Yes. Na, tu ten toli, tai ir būk toli. Taip. O dabar prieėjom štai šitą daiktą, prie kurio aš sugaištu ilgiausiai. Nes praeitą kartą mano galva nedirbo, tai reikėjo sugaišti liktais 10 minučių, kiek atsimenu. Gal 12. Prie vieno šito galvosūkio. Čia rašoma apie tai, kaip pasigaminti, ką po ko daryti, kad pasigaminti nuodus. Kad užlenkti tą augalą 43. Granata, granatą pasiemu, reikės. Kas toliau? Dar kažkas turėtų būti. Štai. Didelis buteliukas. Ar kokų dėl ne? Pasiemam. Ir pajudėsim. Reikia pajudėti. Taip. Ir paskui reikės tiesiai eiti. Pareis. Vis tiek teks susigrumti su tuo niekšeliu. Išbandysim. O, veikia rūkštis irgi. Ok. Taigi pažiūrim, koks čia kodas. Taip, ok. Čia šiek tiek žiūrovai aš iškirpau, nes turėjau įsidėmėti kodą. Įsidėmėjau, užsirašiau ir dabar tiesiog reikia nueiti įvesti. Be nuotikų tikėkimės, nueisim, nes pilnas dabar, pilnas sodas kenkėjų. Ok. Vedam tai, ką turim įvesti. Ok, atsirakiname. Ir ką? Atsirakinę judame atgal. Pro kur čia manyti, kad... O ne. Tikrai ne pro čia. Štai taip. Čia, ką rasim? Pasiėmam. Kodėlgi ne, viską paimam, ką duoda. Žemėlapis. Rytinės dalies žemėlapis. Ir... išlysime kitoje vietoje. Tamsioje, niūrioje vietoje. Serverio kambarys. Uždarytas, trūksta energijos. O, gerai atrodo šitas šešėlis ant sienos. Ok. Einame.
Trys netgi ugniniai. O, oh, yes. Dabar jūs tik atsikelkite, zombiai. Nė vieno neliks. Krovinas skardinės. Čia tą reikės įdėti. Čia žolytė. Taip, palauk. Ar galėčiau paimti ją? O. Kur triukšmas? Aš. Tai kur jūs? Gerai, turiu dvi granatas. Na ką, palaukim, šiek tiek palaukim. Vieno nebėra. Kitas apdegęs. Nebėra? Nebėra. Yes. Viskas tvarkoje. What? Ne! Ne, ne, ne. Bėgam. Ne. Nepataikiau. Na va. Likeriai. Nu, nekenčiu štų likerių. Taip, kur aš esu? O, kad tave kur, nu? Na, nieko. Pamatėte dar vieną mirtį. O, dieve. Taip siaubinga. Tuoj mes greitai nueisime tenai. Dabar jau kodą žinome. Varysim, atkeršysim visiems likeriams. Nužudysim tą zombi augalą. Šitą sukombinuojam, kaip ir praeitą kartą. Šitą sudeginsim. Kas per velnis? Taip. O, taip. Šūdas. O, sudegė iš vieno sykio. Gerai, vadinasi, jisai jau nebeprisikels niekada. Akinantį granatą pasiėmam. Nu ką. Įvesim kodą. Štai taip. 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 Ir taip. Na va, atsirakinam. Ar ilgai užtrukom? Ne, neilgai. Vos porą minučių. Pasimam kapsulę. Purškiamas tirpalas dabar. Antras dublis. Ir keliaujam pro čia ar pro apačią. O, gerai.
Iš karto sukombinuojam. Bėgam pro čia. Einam pro čia tada. Štai tai. Medžiai manęs nepagaus. Reikia eit pasimti paraką ir žemėlapį. Taip ir dabar darysim štai ką, iš karto įbėgę eisim pasijungti energiją. Patikrinam čia, ne. Neveikia ir dabar iš karto reikėtų eiti įsijungti energiją. Ir įsijungus energiją nubėgsim į serverio kambarį. Urf. Gerai. Egzaminuojam. Nusistatysime žodį urf. Štai. Va, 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 va. Štai taip. Gerai. Dedam. Negaliu įdėti. Ok, dabar tikrai galėsiu. Na va. Energija paleista. Dabar, kaip ir sakiau, žiūrovai. Eisiu į serverio kambarį, o paskui susidorosiu su visais, kas stos man skersai kelią. Ups, ne čia, nubėgau. Štai čia dabar pasiimsiu, ką reikės. Ok, parakas, toliau sukombinuojam. Gausim dar kelis rūkštinius variantus. Ir kas toliau? Toliau liepsnojantis. Penkis netgi turiu. Malonu. Ir kas? Peiliukas. Gerai, pasiimam ir peiliuką. Viską pasiimam. Ir ačiū žiūrovai už dėmesį. Iki sekančio susitikimo.